Labas, šiandien Nykštukas Aistis lankosi Kaune, kur susitinka Kauno Žalgiris bei Panevėžio Lietkabelis. Eisiu pakalbinsiu krepšininkus bei žmonės, o šiandien kalbėsim ne tik apie krepšinį, bet ir apie artėjančias šventes. O aš geras buvau, senelė. Tai tu man pasakyk, ar geras buvai, a? Jau geras buvau. Man irgi geras atrodė, išsakė, arkybuose gerai parašyta apie tave viskas. Ignai, ko šiemet prašiai kalėdų senelio? Tiksliai prašiau, nu, geresnė elgesio ir geresnių mokslo savo. Sveikatos. Į kompiuterinės kėdės. Apširkšnyje mūsų žiemos balta, balta kurdai reis. Sena pasaka nuo seno, seka pirkia į vakarais, kažkaip taip. Tegul krepšinio šventė prasideda. Pats esat geras kalėdų senelis. Tikiuosi, kad taip, dar labai dažnai nebūnu juo, bet manau, kad geras, mėgstu dovanot. Tiek dovanas, tiek geras emocijas. Kuris jūsų nuomonė Kauno Žalgirio krepšininkas būtų geriausias kalėdų senelis? Geras klausimas. Nu ką, žinau, žinok, jau tie, kurie poilsį, turbūt Jankūnas. Gal Aurinas aukštas toksai, lazda didelė turėtų. Elfas būtų. Ir elfas geras būtų. What's your favorite Christmas movie? Oh man, this Christmas, I don't know if you know it, but it's one with like a lot of famous actors. And number one, like the star in the movie is probably like Chris Brown, so. Tai be abejo vienas namuose pirmas. Gal labiausiai atsibodęs, tai vienas namuose turbūt. Norėtumėt pats kada nors vienas namie likti, be nieko? Esu buvęs, aišku, kai buvau mažesnis, tikrai bijodavau. Kai kažkas nukrisdavo, galvodavau, kad kažkas atėjo, bet dabar viskas baigės. Atvykau ir aš netušiomis, tad šiandien pabūsiu geru seneliu ir aš ir padalinsiu žiūrovams dovanų. Dabar, jei pasakysi kalėdinį eilėraštį, kamaliukas bus tavo. Sen šelti raudonosi, ką tu man padovanosi. Ačiū. What's your favorite Christmas song? Christmas song? I kind of like Silent Night. Happy Christmas, National. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you give it away. Ačiū, prašau. Su šventėm. 4, 5. Nugara. Nugara. Sveikinu. Gražių švenčių. Geriau negu kurie krepšininkai, su šventėm. Kaip kilo idėja sukurti būtent tokį gėrimą? Puikus klausimas. Tai žmonės daug dirbant dažnai vartoja kavą, bet jinai nepaėjo susikaupti. Iš tikrųjų visi jaučiasi dar labiau įsiblaškę, išsekę. Ir todėl pasidomėjom, kas gali iš tikrųjų padėti smegenų veiklai. Ir būtent pasitelkėm mokslinius tyrimus ir funkcinius ingredientus, kurie paėjo susikaupti, atsipalaiduoti, jaustis produktyviai darbe. Ką tik gavau notification ir trajakas. Iš pirmą kartą. Treneri, ką veiksit per šią šventęs? Manau, kad palsėsim porą dienų, aplankysim šeimą ir vėl kaip simi darbus. I celebrate Christmas with a bunch of cookies. Šiandien tiek, linkiu jums gražių švenčių, jūsų komandoms skambių pergalių ir susitiksime kitais metais.